susipažinom mokykloje, gimnazijoje, kai atėjom nuo 9 klasės. Iš esmės kartu praleidom vienam suolę, galima sakyti, 4 metus, bet niekad nebendravom. Aš jų vaikai linkiu, kad būtų vienas dūmų išleidimas. Nėra gryčios, kurioje nebūna dūmų, bet turi būti išleidėjas, būtų santarvė, meilė ir džiaugsmas. Aš jūs labai myliu. Tai yra žmogus, kuris niekada nenusisuks. Esu labai laiminga, kad už jo teku, nes jis yra be proto geros širdies žmogus. Jis savim pasitikinti, graži, niekada neieško žodžio kišenėje, nebijo eksperimentuoti, turi nuostabių idėjų. Niekada nepamiršti, kodėl pamilote vienas kitą. Ir niekada nepamiršti tų pirmų akimirkų kartu. Dėl visos tos mūsų draugystės sunkios pradžios, mūsų daina visada buvo ilgas kelias. Ir jisai man gimtadienio proga tada atsiuntė video, kur nusifilmavo, kaip linksmai perdainojo tą dainą, kad aš neliūdėčiau. Žinočiau, kad tas laikas greitai prabėgs. Ilgas kelias, bet man vėl neramu.